Penktadienio rytą popiežius Pranciškus priėmė Armėnijos Respublikos prezidentą Seržą Sarkisianą. Pokalbių metu visų pirma buvo pareikštas pasitenkinimas dvišalių santykių stiprėjimu, buvo iškeltas krikščionybės vaidmuo Armėnijos istorijoje ir dabartiniame visuomenės gyvenime. Kalbant apie regiono politinę situaciją, buvo išreikšta viltis, jog nuoširdžiu šalių dialogu bus pašalinti visi šiuo metu dar neišspręsti sunkumai. Buvo kalbama ir apie artimųjų rytų konfliktą, apie būtinumą siekti santarvės visame regione, bendromis valstybių ir religinių bendruomenių pastangomis. Ypatingas dėmesys buvo skirtas krikščionių bendruomenėms ir kitoms mažumoms, taip pat humanitariniai krizei ir pabėgėlių padėčiai.